sveikinam klaipėdiečius su pergalė. Ačiū varžovams už tikrai gerą kovą. Ko tikėjomės, to ir gavom iš tikrųjų, nes Nevėžis yra dabar ant bangos. Labai aktyviai žaidžia, labai agresyvus, polime, tikrai sunku prieš juos gintis. Ir galų gale ten pavyko ant galo perlaužti varžybas, patys dar esam tokie nešviežus po kelionės. Ir tas jautėsi pradžiai, paskui įsivažiavom ir dėka to iškovojom pergalę. Klausimai. Kaip pats žaidimo planas pavyko šiuose rungtynėse? Visgi buvo daug tokių pasnių sekundžių metimų iš jūsų komandos pusės ir sėkmė, galima sakyti, net kartais nusišpišojo. Ties planu mes stringame dabar visą sezono pradžią, iš tikrųjų jaučiasi, kad dar iš tikrųjų sezono pradžia ir kamuolys iš tikrųjų nenueina ten, kur reikia. Prašome tą padaryti, dar nenueina ir labai daug klaidų ant šitų dalykų darome, netgi šiandien padarėm 19 klaidų, tai yra sąlyginai labai daug. Labai daug, bet tai yra sezono pradžia, viskas kaip ir normalu. Tokį ryškų pranašumą turėjote, kalbant apie žmonės, kurie pasijungė į žaidimą nuo suolo. Jūs surinko 39 taškus, varžovai viso labo 8. Tai turbūt irgi toks... Nu, gal kažkiek Nevėžiui ir trūko to keitimo, bet aš šito dalyko neakcentuoju. Pas mane labai dažnai startinis keičiasi, tai kad tenais vienas kitas išeina, net nedarau ant to akcento. Nepavyko komandai prasibrauti į grupę etapą FIBA čempionų lygoje, aišku, apmaudu, eilę metų, dešimtmetį priprato fanai prie europinių kovų. Galime kažkokio atrasti pliuso, kad na, komanda nežais Europoje, didesnis dėmesys Lietuvai? Nu, pliusas daugiau minusų negu pliusų iš tikrųjų, nes tikrai pliusas būtų žaisti Europoje ir tokiai jaunai komandai gal ir nebūtume ten stebuklų nuveikę, bet tikrai būtų didelė patirtis. O iš pliuso pusės, nu, kad tų mažiau skraidimų, vis tiek ta pandemija, visi kiti reikalai, neaišku, kaip ten tas turnyras dar vyks. Tik toks mažytis pliusas, žmogiškasis faktorius, kaip sakant, bet daugiau tai minusų negu pliusų iš tikrųjų. Labai gaila, kad pralošėm. Sveikinimai Klaipėdos Neptūnui. Gaila, kad pralošėm dėl dalykų, kuriuos galėjom kontroliuoti. Ir kadangi tos dalykus, kuriuos galėjom kontroliuoti ir turėjom kontroliuoti, nesukontroliavom, rezultatas neigiamas. Pirmoji pusė tikrai geriau žaidėm už Neptūną, bet tiesiog antri šansai ir kvailos klaidos. Transition gynyboje, galima taip sakyti transition gynyboje, taip? Okay. Tiesiog nužudė mus per pirmą pusę Neptūnui leidom atkovoti 12 kamuolių puolime. Tai yra visiškai nelogiškas skaičius. Antroji pusė truputį pritruko jėgų ir pritruko drąsos iš kai kurių žaidėjų, pritruko drąsos tiesiog daryti tai, ką jie turi daryti. Ir padarius, bet nepasisekus, kažkodėl nuleidžiamas rankos ir tada nemokėjom priimti laikinos nesėkmės tam, kad galėtume pasiimti pergalę. Ir antroji pusėj buvo, sakyčiau, kada buvo taškas į tašką, padarėm ketvirtam kelinį dvi absoliučiai netleisinas klaidas. Tai buvo viena situacija, kada grįžnėjom į gynybą ir kažkodėl nusprendėm palikti savo žmogų greitam puolime ir tiesiog eiti kažkodėl padvigubinti ir tiesiog leislimės du lengvus taškus, kas nesuvokiama, kaip šiandien nėra jokio loginio paaiškinimo tokiam sprendimui. Bet tai yra kartais tendencinga pas tą žaidėją ir jis turi suprasti, kad jeigu jis toliau tokius dalykus darys, jis tiesiog nesugebės žengti sekantį žingsnį. Tikiuosi, kad jis girdi ir jam išvers kas nors mano komentarą. Gal per televizorių žiūrim, labai tikim, kad telikas rodo. Žmogus turi tokią tendenciją labai tikėti, kad televizorius rodo. Tai jam reikės jam parodyti, kad aš per televizorių tai sakiau. Gal tada jis patikės, nes kai aš jam sakau į akį, jis kažkodėl nepatikė manim. Sako, kad patiki, bet realybė nepatikė. Nes jei patikėtų, nedarytų taip. Ir kitas momentas buvo, jau iniciatyva buvo mūsų rankose, tik neleis paskutinę sekundę išsimest
vienam iš geriausių metiko tiesiog trajako neleisk išsumės. Tiesiog prieik prie pat neleisk išsumės. Sekundė liko. Bam, trajakas visa arena ant kojų. Emocinės reiškės, momentas vėl priešininkų pusėje. Tai va, dar kartą rezumė. Gaila, kad nepasiėmėm rungtynių, kurias galėjom pasiimti, nes nepadarėm tų dalykų, kurios galėjom sukontroliuoti. Žvelgiant, bet gynyboje buvo keletas ir tokių geresnių epizodų, ne viena ir ne dvi, Neptūno atakos baigėsi ten paskutinės sekundės skubotais, neparuoštais metimais. Aš negaliu, kad bendrai paėmus mes blogai gynėmės. Bet mes jau darėm tos dalykus, kuriuos jau darėm ir taip gerai darom. Bet mes turim kažkokį žingsnį į priekį. Kiekvienos rungtynės atitinkamas naujas situacijas duoda. Ir mes galim pažiūrėti, kur kai kuriais momentais mes esame. Tai bendrai mes nesigynėm blogai. Ir turint omeny, pažiūrėkime skaičius, kad mes praleidom 76 taškus. Pirmoji pusėj 12 kamuolių po mūsų krepšių, 11 taškų antrų šansų, kiek iš viso antroji pusė susitvarkėm. Ir kiek buvo trajakų paskutinėm sekundėm per rankas? 3 kokie. Atimkim tos 3, dar atimkim kvailą kokią nesąmonę visišką, mes galėjom Neptūną palikti su 66 taškais. Ne, mes susprendėm kitaip. Dirbsim, stengsimės, mokinsimės iš klaidų. Nėra to blogo. Kaip toliau? Kas neišėjo, tai gero. Okay. Tai va, mes pabandysim šitą dalyką pritaikyti dabar savo. Pirmoje rungtynų pusėje iš 40... Žodžiu, buvo ilgą laiką, kai komanda viso labo turėjo 2 taškus, kalbant apie atsarginių žaidėjus, užbaigė rungtynes su 8 taškais. Labai pritruko. Atsarginių žaidėjų. Labai pritruko Domanto šiandien. Kažkodėl prametęs pirmus kelis metimus išsigando ir po to nebemetė. Nors treneris jam aiškiai pasakė, ką jis turi daryti. Jis nusprendė paklausyti savo proto, bet ne trenerio. Ir nemest. Truko labai. Suolo šiandien labai labai stipriai trūko.